Labas vakaras. Ką darytumėte, jeigu turėtumėte 10 metų jaunesnį veidą? Į šį klausimą atsakykite savo už pusvalandžio, po mūsų laidos. 10 metų jaunesnis veidas be botulino, be plastinių operacijų, be pinigų, tik jūsų rankų pagalba. Tai jau yra įmanoma, sako vienintelė Lietuvoje sertifikuota veido mankštos trenerė. Ką daryti, kad po 2 savaičių veidrodyje pradėtume matyti jaunesnę savo versiją? Kaip atsukti laiką atgal? Apie tai šį vakarą kalbame su Viktorija Baltramėjūnene. Sveiki. Labas vakaras. Labas vakaras. Viktorija, labai įdomu, jūs pati esate teisininkė, tiesa, kuri, būdama 30 metų, pradėjote, na, tiesiog pastebėti savo veide tam tikrus pokyčius. Ir, kiek aš žinau, jūs pradėjote YouTube ieškoti kažkokių video patarimų, ką reikėtų daryti, tiesiog natūraliais būdais susigražinti savo tą savo jaunystę. Taip, taip. Kaip teisininkė dar patikslinsiu, 29 metų. Aha. Ir YouTube'as, ir filmukai, kaip mes visi turbūt, nors aš nesu žiūrėtoja, bet mane nuvedė ir iš tikrųjų, jeigu taip tikslingai, tai nuvedė prie akių pratimų, o kur akių pratimai, tai yra ir veido pratimai. Ir aš supratau, kad aš nieko nežinau, kad man niekas nepavyksta, kad pas mane turbūt mažiau raumenų negu pas tas, kurios rodo, kad aš suprantu, kad galima ir susigadinti, nes logika ten labai aiški. Ir aš pradėjau daryti, nes įsiekė, numečiau, o po to grįžau prie šito. Visai netikėtai. Jūs paskatino ir draugė, kiek žinau. Taip, mano nuostabioji draugė, kuri šią momentą yra didžiausia mano fane. Mes sėdėjom su tėvelio belim ir pradėjom šnekėtis, žinot, moteriški pokalbiai. Mhm. Kas ką daro savo veidui? Aš tuo momentu buvau kosmetologinė, atleiskite, bet bomžė, kuri nedaro nieko, prausėsi muilu. Šią momentu jau esant pirmoji profesija teisinė, bet dabar turint ir kosmetikės, ir daugiau visokiausių kvalifikacijų diplomų, apie tai tarsi ir blogai yra kalbėti, bet tai yra daugybė moterų ir daugybės moterų kasdienybė. Ir aš tą pati buvau, aš nedarau nieko. Bet mano draugė sako, ten žinai, sako, yra tokie pratimai. Čia buvo raudonas mygtukas Viktorijai, kuri išsiaiškino iki galo, ten reiškės teoriškai. Ir aš jai pradėjau pasakoti, žinai, suprantu, yra raumuo, yra šitas, yra anas. Ir mano draugė sako, žinai, sako, tu tai pasakoji. Gal mes tą teisę. Ir jinai taip nepasakė, bet jinai sako, jeigu tu man tai pasakotum ir rodytum, aš su tavim daryčiau. Viskas, yra naktis, yra išmiegojimas tos idėjos, ačiū, kad išgirdau, nes aš tokia šnekorė, bet aš išgirdau ir viskas kitą dieną, laba diena. Na, ir aš noriu būti trenerė. Viktorija, jums netrukus 36. Taip, šį mėnesį. Jūsų veidas kaip stiklas. Tai yra jūsų vizitinė kortelė. Kiek dabar pinigų išleidžiate kosmetikai, veido kosmetikai? Veido kosmetikai buvo momentas, kai aš patapau kosmetikę pati, reiškias be kosmetologinių išsilavinimo, bet žmogus, aš nedarau procedūrų, bet tam, kad galėčiau šnekėti apie odą, suprasčiau dar labiau, dar kartą pasikartoti anatomiją, nors anatomija jau kelintą kartą, aš jau iškalus. Bet mintis tokia, aš buvo etapas, kai aš norėjau buteliukų. Pabandyti, ar tikrai šitas veikia, ar šitas suveikia, ar šita kosmetika gera. O jeigu brangi, ar jinai gera? O jeigu pigi, tai ar jinai... Tai gera, ar verta pirkti? Žinokite, drąsiai sakau visai Lietuvai. Aš atsakingai didžiuojus, kad aš nereklamuoju nei vienų kosmetikos priemonių veidų skirtų. Todėl, kad atleiskite, o bet tačiau, arba visi geri, arba visi blogi, ir aš taip diplomatiškai apie tai nutyliu, ir sakau, kad rankos gali žymiai daugiau. Rankos tai iš tikrųjų čia yra mūsų auksas. Absoliučiai, ir mūsų priemonės, ar ne? Mūsų nuostabias rankas reklamuoja. Tai Viktorija, ką galima su tom dviem nuostabiom moters rankom padaryti? Stebuklus, nuostabiuosius stebuklus, nes yra raumenynas, yra anatominiai mūsų senėjimo pakitimai. Kaip aš sakau, mes dirbame natūraliuoju būdu. Ir reiškia, ką mes padarome? Raumenis darome, duodame veidui formą. Raukšlė tai nėra baubas. Pamirškime. Ir veidas, ir kremas nuo raukšlių tai nėra atsakymas. O ir dėja. Todėl, kad raukšlė sėdi giliau, jeigu mes kalbame apie tas raukšlės, mimikos raukšlės, kurios susijusios su mimikos raumenimis. Ir jeigu tai yra raumens pasiekmė, kodėl mes tepame odą? Logikos nėra, net iki ten tai nenuoja. Tai ką reikia daryti? Reikia daryti pratimus ir pratimus daryti kiekvieną dieną ir iš tikrųjų pirmasis atskaitos taškas pagal mano metodiką. Mano metodika moksliškai patvirtinta. Jinai unikalioji, be galo didžiuojas ir aš sakau, mankšta ir savimasažas. Ir tuomet 2 savaitės ir aparatai, tai yra objektyvus rodikliai pasako ir medicinos mokslas pasako, kad pokyčiai vyksta.
porą savaitėlių kiekvieną dieną. Teisingai. Per dvi savaitės minus 10 metų. Per dvi savaitės priklauso nuo to, nuo ko pradėjai. Mhm. Būtų nesąžininga sakyti, jeigu mes pasodintume močiutę. Bet ką galėtumėt pažadėti dabar? Aš galėčiau pažadėti, jau po 3 dienų galėčiau pažadėti visiškai kitokią veido spalvą, absoliučiai kitokius veido pojūčius, net vidinius pojūčius, kad raumenys atsipalaiduoja, minkštėja, kad jūs geriau jaučiatės, kad jūs geriau miegate, kad jūs geriau artikuliuojate. Po 2 savaičių mes sakome, kad smulkios raukšlės pas kai ką tikrai drąsiai tai pasislėpia, jos nedingsta, jos pasislėpia. Tos gilios raukšlės, jos suminkštėja ir jos tampa nebe tokios pastebimas. Tai nėra paimti ir photoshopu išlyginti viską. Šiam greitai bus 3 metai mano veiklos ir aš galiu drąsiai pasakyti taip, kad šitoj vietoj kai kas yra nepanaikinama. Kai kas yra panaikinama, nepanaikinama, o paslėpiama. Žodžiu, mintis tokio po 2 savaičių neišvengiama. Jeigu mes darom teisingai pagal mano metodiką, mes turim nuotraukoje iki ir po, ir su pačiu žmogumi mes turim pasakyti, kad jaučiasi pokyčiai. Dar aplinkiniai pasako, vyrai, draugės, mamos, visi. Žodžiu, čia toksai graži šventė gaunasi 2 savaičių. Iš tikrųjų, 15 dienų. Na, smulkių raukšlelių aplink akis, tai turim, man atrodo, kad kiekviena moteris jau nuo 30 metų. Tai ar galite dabar pademonstruoti tą mankštą, ar galim pasidaryti aplink akis? Kaip... užsakymas koks geras. Ir žinokit, labai gerai, nes saulė jau išlindusi ir mums reikia. Tai padarysiu taip, čia pat ir dabar mes dirbame mankštą. Savimasažas tai yra ant slidaus paviršiaus ir mes padarykime pratimą, 2 pratimus. V raidė, dirbsime su žiediniu akies raumeniu, tai reiškia pirštukus ne taip statome, o paguldome juos, vaha, ir kuo arčiau akių. Ir dabar žiūrime vieną į kitą ir bandome prisimerkti, neužsimerkti 3 sekundėm. 1, 2, 3. Pirštais nespaudžiame, turime jausti virpėjimą po visais 4 pirštais. Tai reiškia, mes sutraukiame raumenį su apkrova. Vėlgi, kodėl kuo arčiau akių, kad jeigu žasies kojelės, kad mes jas užfiksuotume. Prisimerkiame stipriai ir taip 5 kartus padarom. 1, 2, 3. Atmerkiam. Ir 1, 2, 3. Atmerkiam. Ir paskutinį. 1, 2, 3. Atmerkiam, jūs namuose darote 5, o mes jumis 3. Todėl, kad norisi dar pasakyti, jeigu yra noras šitokiu būdu panaikinti žasies kojeles, tai yra ilgasis ir labai labai sudėtingas kelias, jeigu ten jau yra raukšlyčių. Aš nesakau, kad tai neįmanoma, bet sudėtinga. Todėl mano metodika, aš sakau, kodėl jinai fantastiška, nes ateinam ir savimasažas. Pasiemame ne pakių kremą, nes jisai susigeria labai greitai. Pasiemame aliejuką arba riebų kremą, kuris geros sudėties, nes arti gleivinė, kad nedirgintų. Ir pradedame ten, kur yra žasies kojelės. Pastatome pirštukus va šitaip, reiškia, atsižymėjame, kur dirbame. Ir pradedame 8 piešti ant slidaus, aš dabar rodau ant sauso, tiesiog parodau trajektoriją. Prasideda nuo vietų prie akių, po to einame viršutinis vokas ir šiek tiek nusileidžia 8, bet jie turi būti, žiūrėkit, kokie neturi būti. Ne va šitaip mes piešiam, mes įspaudžiame, tai reiškia, mes neglostom odos. Mes norime įsisukti ant slidaus iki pat pajausti akiduobės kauliuką. Ir mes norime ne šitaip kažkaip piešti, o dėl to ir pastačiau taip pirštus, tai kad 90 laipsnių ir mes tos 8 aštuntukai. Apart 8, dar mes norime čia šiek tiek paformuoti limfodrenažinį efektą, kas labai yra svarbu, ne? Ryte, taip. Ir mes pastatom vėlgi ant slidaus, labai slidu turi būti. Ant slidaus apie patinį voką važiuojam ir šitose vietose, ne žasies kojelės, bet šitose vietose irgi būna raukšlyčių ir užsukam tokias sraigės. 1, 2, 3, 4, kaip sraigės namelis. Kaip jūs šauniai nusišypsojat ir apibrėžėt, vat namuose pasižiūrėkite veidrodį, šypt padarykite ir suraskite tas vietas, kuriuose tikrai reikia tas sraigės piešti. Ir tų sraigį mums reikia 3 tokio. Reiškia, 1 kartas 4 kartus užsukom, 2 kartas 4 kartus užsukom ir 3 kartas 4 kartus užsukom. Viskas. Viktorija, ar tai gali daryti tik moteris, ar tinka ir vyrams? Absoliučiai visi, nes anatomija viduje mes visi vienodi. Ir jaunimas, ir vyresni, nėra apribojimų, nėra lyties, amžiaus, nežinau, religinių, pavyzdžiui, absoliučiai nediskriminuojantis dalykas, tai reikia turėti rankas, sveiką protą,
nevazot, išgirsti mane, kad mes ant slidaus darom, jeigu savimasažas, kad mes kuo arčiau akių statome, kad mes nespaudžiame, nes čia nervo visko, visko. Tai visiena, tai yra anatomija, tai yra medicinis dalykas. Išgirskite mane, atsisukite įrašą mūsų, pasižiūrėkite, nes nei vienas žodis, kaip jau išteisininkas nenuskambėjo, šiaip sau. Išgirskite ir darykite. Ir puoškite savimi pasaulį. Tai žinau, kad galima ir akies zoną, ir pagurklį, ir dekoltė zoną. Visas taip? Veidas. O visas veidas tai yra ovalas, kaklas ir dekoltė. Ir dekoltė mes įmame iki čia, sportuojame. Visi kiti sporto pratimai, krūtiniai, tai jau net aš nelendu į kitų specialistų, jau treneriai sporto kūno, bet ateiti ir savimasažas iki zonos, kur pas mus tarp pieno liaukų moterims, čia irgi oda visai kitaip atrodo ir mes ten viską padarome pasyviai, aktyviai ir tiesiog visai kita istorija. Nes minus 10 metų visur. Net ir prie ausų minus 10 metų raukšlytės. Ir prie akių, ir lūpos, ne putlios, kaip dabar būna madinga, bet sustabdyti, neduoti vertikaliom raukšlytėm, drąsiai. Kalbant apie putlias lūpas, aš žinau, kad jūs kreipiasi ir moteris, kurios jau yra praeitie turėjusios ir plastinio operacijų, ar ne? Ko dabar jos siekia? Koks jų tikslas? Jos dabar siekia, pirmas dalykas, plastinio operacija, tai yra ir trauma ir taip toliau. Tai yra ir pinigai. Jūs paminėjote pati, ne, kad čia tu moki savo laiku ir išsiaiškinti teisingai techniką. Viskas. O antras dalykas, kad plastinė operacija tai nėra išganimas, todėl kad vis viena mes po to vis viena senstam. Ir norisi vis viena viršutinius vokus, nors jie jau ir operuoti, jos vis viena prilaikyti. Todėl kad mūsų genetika, jinai niekur nepasistumė ir nepabėga nuo mūsų, o jinai kartu su mumis keliauja. Ir po operacijų, ir iki operacijos paruošti veidą, tai visiškai manualinės technikos savom rankytėm, džiaugiamės. Ir gali būti taip, ir mano, kaip sakau, tikslas, kad arba iš vis negalvoti apie injekcijos operacijas, arba jeigu galvom, tai pasiruoškite, kad jūs ateitumėte pas gydytoją ir jisai sakytų, o kaip šaunė, mes gyjame, mes neturim rizikų. Arba kad jūsų specialistai sakytų, valio šaunuolė, kad tu namuose daraisi. Ačiū labai, Viktorija, už jūsų patarimus ir už tai, kad dalinatės natūraliu grožimu. Ačiū, kad atėjote. Ačiū. Ar kada nors svarstėte pakeisti savo gyvenimą? Na, pavyzdžiui, pakeisti savo karjerą. Ko gero, tuomet galvojate, nuo kogi reikėtų pradėti? Šiandieną svečiuose kovotojas, dar daugeliu žinomas Kuvaldos pravardę. Ne vienerius metus išrinktas geriausių kovos sporto atletu. Apie sunkų darbą ir pergalės Sergejus Maslabojevas. Sergejus pasakoja, kad jo vaikystė buvo spalvota. Nuo pat jaunystės mėgo žaisti futbolą ir krepšinį, o svajojo tapti profesionaliu krepšininku. Tačiau būdamas vaikas tokių galimybių neturėjo. Draugas, kuris su kuriuo mes anksčiau laikę daug leisdavom ir pasikvietė namo, parodė man porą video su kovotais, su tikra kova ringe, kur muša kojom, rankom, keliais, kur bėga kraujo, skauda, bet stojas tikrai dirba. Ir nesuvaidintos emocijos, nesuvaidinti išgyvenimai. Ne tie filmai, prie kurių mes buvom pripratę, kur vienas smūgis ir 10 žmonių krenta ir nebesistoja. Ten tikra kova, kur per prakaitą, per skausmą, per kraują eina į savo pergalės ir mane tas užkabino. Bet eiti profesionaliai sportuoti sporto salę, kur sportininkai dirba ir ginai ant to vidinė baimė buvo, nes dažnai mums suaugė arba ten draugai, įbruka savo nuomonę, savo baimės paverčia mūsų baimėmis. Nes kokia bokso salė, tengi nosis sulaužys, galvas sutrankys, durnas paliksi, kaulai visi subirės, iš viso lošės būsi. Ir ta baimė buvo, kaip ir žavė, bet buvo baimė. Norėjęs, bet baimė viduj laikė. Ir negi tada, kai man parodė tos video, aš susižavėjau, aš visas. Ir nedrįsau vis tiek eit. Palaukiau, kol jisai pirmas nuės, pasižiūrės ir tada, jeigu gyvas liks, kas man atrodė, sakau taip mistiškai, aš kartu su juo nuėsiu.
Sergejus sako, kad kovotojo užkulisiai itin sudėtingi ne tiek fiziškai, kiek psichologiškai. Šis sportas nėra komandinis, kovoje tu lieki vienas, vienas su savo priešininku, o padarytos klaidos atneša skausmą. Tai būtent tas spaudimas, kai tu žinai, kad tu išeini ten vienas, ir tavęs niekas neprižiūrės, kol tu mąstysi, galvosi, ten kažkas veiks, nu, įtampa didžiulė. Ypatingai didžiulė įtampa yra tada, kai tu kovoji namuose. Kai žinai, kad tavo žmonės ateina, kurie tave nori pamatyti, kurie nori tave palaikyti ir kurie be abejo nori tavo pergalės. Bet tu išeini ten, negalvoji vien apie pergalę. Tu žinai, kad tu esi geriausias jau daug metų šitam sporte Lietuvoj. Tu nori ne tik pergalę dovanoti žmonėm, bet nori dovanoti ir gerą šou, gerą vaizdinį. Kad žmonės pamatytų gerą technišką kovą, kad būtų ką prisiminti, apie ką pagalvoti, apie ką vėliau pakalbėti. Sergejus sako, kad niekada negalima savęs nuvertinti, o tuo labiau pasiduoti aplinkinių neigiamoms šnekoms. Kai paklausiu, kokie planai ateities, nes kovoje amžinai būti negalės, Sergejus pasakė griežtai, kad negalima taip anksti apie tai mąstyti. Man buvo 29,5, pas mane buvo depresija kažkokia, pužėjusi. Dar mano meluoji prisidėjo prie to. Aha, 30 metų, aha, senis. Ir man iš tikrųjų buvo kažkas užėjęs, galvoju, kad plemo, 30 metų. Aš supratau, kad vyras jis pradeda gyventi nuo 50 metų normaliai. Nes jisai, žinai, po 30 metų, iki ten 40 kažkelių, jisai ten stato savo gyvenimą. Iki 30 metų jisai ten durniuoja, kvailiuoja, ten bando, eksperimentuoja, po 30 jisai stato savo gyvenimą, ten netoli 50 pradeda gyventi. Ką užgyveno, tą ir turi. Bet kaip sportininkas, va tas man buvo sunkiausia suvokti. Kai pravarydavau ten kelias savaitės to pasirašymo, būk ir atrodo skauda, sunku, bet keliasi ir be kažkodėl tai dabar atrodo ypatingai skauda kūno, ypatingai sunku atsistatyti. Anksčiau atrodo, užtekdavo ir 6, ten 5,5 valandas pamiegoti. Nu, toks grafikas, nes tu turi dirbti pastoviai, ne tik sportuoti, bet ir dirbti, užsidirbti kažkaip tai. O dabar jau grįžti iš treniruotės vakarinės, užkandį ir mėgoti. Jau turi žiūrėti, kad 8-9 valandas būtų kaip amin. Bet praėjo tas etapas. Persilaužiau aš tas 30, paskui 30,5 galbūt buvo. Jau tada man kažkaip persilaužinį pradėjo. Jau tas, nes aš jau buvo kažkoks, man jau sakau, čia vėlgi įkalta, gal iš išorės kažkur tai įkalta, gal, va, kad va, 30, kad senis. Ir man to netgi treniruotėse, nes sakydavau, kad oi, tas kažkas. Bet čia, sako, nieko tokio, sako, čia jūsų jaunų sportą, sako, čia. Nu, aš visą laiką, mūsų aplink mane sportininkai jauni, jie ten iki 20 kažkiek tai metų. Jo, ačiū, žinai. Aš jau buvau, praktiškai vieną koją buvau ten, jau užbaigęs karjerą. Ir jau galvoju, kad jau aš jau po truputėlį jau į apačią. Ir dabar aš supratau, koks aš durnas tada buvau. Paskui, kai aš visgi sukandęs dantis variau, man pramušė. Ir aš suprantu, kad man ne tik pramušė iš vidaus, mane pramušė kaip ir sportininką. Mano karjera visą pramušė. Ir tą, ką aš sakiau, kad po 30 pradėdė statyti savo karjerą, pas mane geriausiai pasiūlymai kovoti. Geriausi kontraktai, geriausiai honorarai prasidėjo. Nežinantiems, kaip ir nuo ko pradėti, Sergejus turi itin nuo širdų palinkėjimą. Mokykla mus moka skaičiuoti, skaityti. Tėvai mus mokė dantis valytis, užpakalį įsivalyti, įsimaudyti, ten pavalgyti, spėti, apsirengti. Universitetuose mus ten formulių mokina, ten dar kažkokių, ten filosofijų ir panašiai. Bet niekas mus nemokina gyventi. O kaip mes mokinamės gyventi? Kaip gyventi teisingai? Mes nežinom. Niekas nežino. Būtent todėl mes įsirinkam kažkokį pavyzdį savo, kuriuo mes sekam.
Ir nesvarbu, ar tai yra iš filmo pamatytas herojus, ar tai yra iš kiemo vyresnis draugelis, ar tai yra brolis, ar tėvai, ar iš viso ten iš mokyklos kažkas, ar knygų perskaitytas kažkoks ten, vėlgi personažas. Tai svarbiausia yra, kuo anksčiau sužinoti, įsiaiškinti pačio savęs, koks aš noriu būti, kuo aš noriu būti. Ir dažnai tai būna, kai tu jau žinai, kom ir ką ir kaip, tu eini, ir ta monotonija tave taip įtraukia, ir kad tu atrodo nebetobulėjai. O kiekvienam žmogui reikia jausti augimą. Augimo jausmas turi dominuoti pas kiekvieną žmogų. Bent jau aš, tai galiu pasakyti 100%. Jeigu aš jaučiu, kad aš neįdu į priekį, kad aš netobulėjau, aš jaučiuos, kaip kad aš degraduoju. Būtent todėl įsiaiškink, kom tu nori būti. Ir pagalvok, o tas žmogus, kuriuom tu nori tapti, kaip jisai rengsis, ką jisai valgys, kaip jisai bendraus, kokias knygas jisai skaitys, su kokiais žmonėm jisai bendraus, kokį darbą jisai dirbs. Ir jau dabar pradėk taip daryti. Simple as that. Atrodo, kad yra labai nejaukų. Pirmas žingsnis yra visą laiką sunkus. Prisiminkit mane prieš žengdant į salę. Būtent todėl atidariau dabar salę Champions House ir ant jo įėjimo yra lentelė. Išdrįsk, peržink savo ribas. Šį vakarą tai viskas. Kviečiu žiūrėti mus kasdien 17 val. Laida po darbų. Iki.